Labą dieną, linkėjimai iš Vilkės ūkio. Šiandien pastarnokų kasimas. Tokiu metų laiku pastarnokai jau ruošiasi žiemai ir va kaip jie giliai jau sulindę į žemę, jie patys taip sulenda tam, kad peržiemotų. Tai mūsų planas ne visus pastarnokus nukasti, o didžiąją jų dalį ir dalį dar palikti pavasarį. Pavasarį atšilus žemėje juos galima bus išsikasti ir jie bus švieži, traškus ir sultingi. Bet šiaip pastarnokų kasimas tai užknisantis darbas. Jeigu juos užauginti kainuoja, tarkim, šiek tiek pigiau negu kitas daržovės, nes jie greitai sulapoja, jų ravėjimas pigesnis, tai kasimas jų turbūt pats brangiausias. Pastarnokas itin naudinga daržovė. Aišku, žalias, jisai nėra labai skanus, gana toksai sausokas dalykas. Geriau valgyti troškintą, keptą. Pastarnokas, kadangi baltos spalvos, tie, kurie išmano energetinę virtuvę, gali prisiminti, kad tokios spalvos daržovės visada mažina uždegimus. Na ir sandėliavimas pastarnokų nepigus, teks gražiai sudėti į smėlį, sluoksniais ir sandėliuoti, aišku, sandėliuose. Turbūt nereikia priminti, kad tai yra gamtinis ūkis ir visas šis derlius užaugintas išskirtinai natūraliai. Mūsų derlių galite nusipirkti mūsų internetinėje parduotuvėje www.gamtinisdaržas.lt.